Kodėl psichiatrai tokie malonūs su savo pacientais? Atsakymas, nes jie žino, kad jų pacientai atleisti nuo baudžiamosios atsakomybės. Elgtis gražiai. Taip, pradinė klasė mokytoja sako prieš visus. Dėmesio vaikučiai, dėmesio trečiokai, o dabar Mantas mums papasakos istoriją, nutikimas miške, kurią jis sugalvojo pats. Atsistojo Mantas, sako, mokytoja, nieko aš nesugalvojau, iš tikrųjų buvo nuogi. Geras. Geras. Žiūrėk, dar vienas toks. Jis buvo toks storas, kad nulaužė savo giminės medžio šaką. Čia mūsų dėdė Rasmusas. Gerulis šitas. Sako, anksčiau, irgi filosofinis toks, anksčiau aš labai miegodo, aš anksčiau, sako, vaikystė labai nemėgdavau miegoti, nes suprasdavau, kad iškrenta 8 valandos iš mano gyvenimo. 8 valandas prarandi. Kai išsaugau, aš labai mėgstu miegoti, nes suprantu, kad aš negyvenu tų bjaurių 8 valandų savo gyvenime. Taip, tikrai, vienas dar. Lieka mažiau. A, geras. Nu, dar vienas čia su Rusijos valiutomis susijęs. Susitinka du draugai ir vienas sako kitam, nu, žinai, mes po vakarykščio baliaus tave praminėm rubliu. A, žinai, dėl ko? Ne, sako, prie ko čia tas rublis dabar? Tu vakar labai daug kartų kritai. Dar vienas. Intelektualinis... Ai, ne, šitas ne. Šitas visiškai kvailas. Šitą galima, bet ne intelektualinis. Paprastas. Žodžiu, į Olandiją, demokratišką, liberalią šalį, nulėkė verslininkas, reikalai, visa kita. Vakarienė, nakvynė viešbutė, fainame labai, nueina į apačią, galvo, kad aš gal kokteiliuką kažkokį prieš miegą. Žiūri, sėdi dvi damos prie stalelių. Mhm. Laukiamajam. Receptą. Nu, jau atsisėdu. Šneka, pasakoja, kad verslininkas ir kita, panas visai fainus, kokteiliukas pokė, nu, tada vyras sako, tai gal pas mane, merginos, gambarį. Sako, jo, bet tiek ir tiek kainuos. Tai sako, tai aš pati taip gražiai kalbėjom, pasirodo, jūs kiek šaujat, nu. Sako, ne, gerbiamasis, mes šioje liberalioje demokratiškoje šalyje dirbam prostitutėm, kiek šaujat jūs. Geras. Okay. Toks žodžių žaismas, bet neblogas. Aha. Vaikinas gatvėje užkalbina merginą, sako, mergaitė, labai gražus, norėčiau pagirti jūsų mekstinis, mekstinukas, toks puikiai numeksas. Aha, sako, ačiū, žinau, nu, bet dar pasakysiu, va, iš tikros, kupranugario Vilnas, padovanojo su kalėdom. A, sako, iš kart supratau iš tų dviejų kauburėlių. Dar vienas, sako, turiu 3 didelius šunis ir katę. Aha. Dažniausia frazė, kurią aš sakau savo šunims, greit spjaunat katę lauk. Čia geras. Gerulis, čia beveik toks pat geras, kaip tavo apie stambų vyrą, kuris nulaužė savo giminę šaką. Genealoginį medį. Nu ir aš dar turiu paskutinį. O girdit, biškį per nosį kalbų, tai čia man matyt yra atsiuntėjai. Iš studento dienoraščio. Nuo slogos nosį užgulė. Dabar, mielas dienoraštį, nebežinau, kurios koj nešvarius.